Sveiki, bičiuliai. Šiandien laidoje turime išskirtinį svečią Tomą Okmaną, Tesonet ir Kauno Žalgirio bendrą savininką. Ar teisingai pristačiau Tomai? Na, taip, Tesonet yra Kauno Žalgirio vienas iš akcininkų. Na, tai turbūt teisingai, jo. Pirmas kartas krepšinio podcast. Aš atsimenu, sėdėjai čia kažkada šalia mano kolegės ir kitos Šimelevičinės buvo laida apie verslą. Bet nelabai šiaip matomas sporto podcastas. Gal kažką pamiršau, gal esi ne, kažką dalyvavęs. Tikrai ne, tai nelabai ką turiu daug ir patirties ar supratimo. Tai kalbu tik tai tą, ką žinau, ką nežinau, nesakau. Nesupyksi Tomai, jeigu kreipsiuos tu. Da, aišku, tik metų pažįstami gyvenęs. Žinau, kad kitoj pusėje ekrano bus žmonių, kurie kals man pipirų, kad tu jį pašnekovo. Ne, tikrai viskas gerai. Sveikinimus pirmoji titulu. Kaip sakė kažkada Šaras, Songaila, jeigu žaidi kaip čempionas, reikia švęsti kaip čempionui. Buvo šventė didžiuliai Žalgirio komandai. Tai, kiek svarbus titulas? Tai nežinau, pasidžiaugėm visą laiką, aišku, svarbios tos pergalės ir komandai dabar tikrai, man atrodo, to labai reikėjo ir visą organizacijai. Bet, na, kaip sako, tai kai pralaimi ir kai laimi, irgi turi nueiti dušą, nusiprausti ir viskas. Ir kita diena, tai dar darbai nepabaigti daug kas prieš akį. Nesi, kaip va, sakė, prieš startą dabar atsipūs ir toliau laukia įvairūs darbai, organizacija toliau juda, dirba ir na, turim dar daug ambicingų tikslų. Jeigu gerai pamenu, Tomai oficialiai prie Sitasanetų, prie Žalgirio prisijungė 22 metų pavasarį. Tai dar ta medalių kolekcija nėra tokia didžiulė, bet keletą laimėjimų su Žalgiriu jau pavyko pasiekti. Kur dedi tos medalius? Niekur, tikrai. Tai yra turbūt pas mus biure, bet na, kaip ir sakau, turbūt tos pergalės jos džiugina ir organizacija turi aukti, bet kiekvieną kartą pasidžiaugiu, bet ir judi tolyn, tai daug darbų dar reikia nuveikti. Kaip KMT šventė Žalgirio arenai, mačiau patį sekmadienį, buvai Žalgirio arenai, kaip tau įspūdis apie visą tai, kas vyko Žalgirio arenai? Tai faina šventė miestui, žmonėms, visiems, tai šį kartą vyko Kauno Žalgirio arenoje, tai labai fainas ir renginys ir tikrai, man atrodo, ir pristatymas, ir visa kita, ir šau tikrai paliko gerą įspūdį. Tai džiugiuosi, kad Lietuvoje krepšinis yra šventė ir kad daug žmonių su vaikais ir seneliais ir tėvais gali ateiti, tai faina dėl to. Emocingas žiūrovas esi, parėkauji iš tai, tai aišku, rūpi, tai rėkauji, bet tiesą pasakius, dažniu atveju žiūriu prie televizorių namie, tai kiekvieną kartą nevažiuoja, bet su komanda ir nekart nebuvau skridęs, bet fokusas, mano darbas yra kitoks, mes kiekvieną dieną dirbom iš tos organizacijos, tą sportą nesikišam ir ateinam pasižiūrėti dėl to, kad šiaip krepšinį mėgstam ir, na, žinoma, akivaizdu, kad rūpi labai. Kodėl dar nesiskridęs su komanda, ar čia dėl laiko stokos, ar šiaip galvoji, kad savininkai gal neturi keliauti su komanda, kaip žiūri? Nėra kažkokių tokių turbūt nusistatymų, ar dar kažko, kas turi, kas neturi keliauti, bet, na, kaip ir ne kartą yra sakyta, kad sportiniai rezultatai yra profesionalų rankose, jie jas sprendžia, mes nesikišam. O, na, tos kelionės, vis tiek daug kelionių yra man ir darbe, ir du vaikučius turiu. Tai su jais reikia laiko, tai visko nespėjai. Bet galbūt kada vieną kokį kartą tikrai norėsiu, norėčiau, būtų labai smagu. Rašiausi mūsų pokalbį jau savaitę kokią laiką ir bandžiau prisiminti mūsų pradžią pažinties. Jau daugiau negu 20 metų praėjo nuo to pirmo kibernetinės pažinties. Toj pirmoji tikriausiai socialinė platformai Lietuvoj, internetiniai, ne? IRC, Mirkas. Lietuviškai Mirkas, mes Mirką vadinam. Nu jo, bet Mirkas tai yra programėlė, IRC yra ta technologija, ant kurios viskas veikia, tai Internet Relay Chat, tai neusiveskim. Bet jo, tai daug, kas šiaip gera, tikrai buvo labai daug smagių akimirkų tam online, šiaip ir su Eimiu susipažinau. IRC, taip, jums vėlskų, mes pradėjome bendrauti, mes gyvai, gal po to su juo susitikom tik tais po kokių 5 metų, o viską per ten. Ir juokingas faktas tas, ar ne juokingas, o fainas faktas tas, kad daug dabartinių komandos narių Tesonetų irgi yra iš ten. Tai yra Vytas Kaziukonis, tai yra Giedrius Liuraitis, visi mes ten kažkaip susipažinom, susibondinom ir išlaikom ryšį iki dabar. Kartais netgi dabar slekia tais pačiais nikais vadinamės. Tai vis dar snau. Laikom tokią kultūrą, bandom išlaikyti tokią kultūrą ir
nežinau, geri atsiminimai, pozityvus. Aš turiu dar bičiulį, gerų draugų nuo to laikmečio irgi. Jovarą, jeigu pamenė, Paulių, jeigu pamenė, jie vis dar figuruoja mano gyvenime iki šiol, nors praėjo 20 metų. Labai faini žmonės, taip. Aš atsimenu, ir pirmą pažintį su tavim, gyvo pažintį, mes ėjom, tu nepamenė, aš tavęs klausiu prieš laidą, bet mes ėjom į rungtynės rytą su Žalgiriu, kokie 2-5 metai Fredas Hausas dar žaidė už rytą. Neprisimeni? Nežinau, tikrai nepamenu, jų kalbėjom, tikrai nepamenu, bet jo, tik ir šiandien eidom su draugais. Tikrai būna va faina. Ir pašnekėkime biškį apie tavo meilę ir ryšį su krepšiniu nuo pradžių. Tu kilęs iš Vilniaus, tu esi Fabijoniškių vaikas, jau gerai pamenu. Jo, Fabuosi užaugęs vilnietis ir nuo mažens žaidžiau tą krepšinį, labai patiko. Pabaigėm tą pačią mokyklą kaip ir Martynas Pocius. O kokia tai mokykla? Stanisimenas Anevičius sudarė mokykla. Jo tėtis treneris buvo mūsų vaikų. Ir fizinio. Buvęs krepšininkas, man atrodo. Taip, ir Gintaras Posas, taip, ir mama irgi, pamžinatelis dabar, man atrodo. Ir jo. Bet aš teisus sakytamas, kad pirmoji meilė, tai Vilniaus rytas buvo, ne Kauno Žalgiris, aš tave tokį pamenu iš to laikmečio. Tai žinai, krepšinio turbūt, nes nepasakyčiau, kad buvau labai hardkorinis, hardinis ryto fanas, bet buvo meilė krepšiniui, natūralu, kad tai yra miesto komanda. Tai būdavo faina pažiūrėti tas varžybas ir sirgdavom už rytą, už pergalės. Tai va, tai dėl to irgi prisimenu, kad geri prisiminimai. Net peškom būdavo galima nuo Fabijoniškį nueiti. Žinai, žiūrės ryto fanai podcast ir galvos, kodėl Tomas Okmanas su tiesa net neinvestavo, nepirko Vilniaus rytą, kodėl Žalgirį. Buvo mintis galbūt rytas, o ne Žalgiris ir kodėl galiausiai Žalgiris. Nu, tai žinai, abi tas organizacijas kažkiek iš vidaus teko pažinti, jos yra labai skirtingos. Žalgiris, manau, yra tokia labiau visos Lietuvos komanda. Ne vienos miesto ar kito žaidžia Eurolygoje. Bet labiausiai tai mes esam prisirišę ir susižavėję žmonėmis ten dirbančiais organizacijoje. Paulių Motiejūnų ir kitais. Tai dėl to toks buvo kažkoks labai... Ir nebuvo galbūt galimybių ten to ryto ateiti ir šiandien negalėjai, čia ne prekybcentris, tai turi daug taškų susijungti, vieni kitus pažinoti gerai, tai čia turbūt taip viskas ir sukrito. Nebuvo čia kaip, kad gali rinktis, kurią čia ne šopingas. Tomai, šiaip ilgai vyksta darybos, kol nuo pirminio pokalbio iki oficialaus pranešimo spaudai, kad tas Anetas prisijungė prie Žalgirio, kiek vyksta darybos laikų? Tai žinai, čia kiekvienas atvejis skirtingas, mes tų esam investicijų padarę ne vieną ir mes esam ir investuotojai yra akcininkai ir hostingeryje ir tam pačiam Šiaulių banke ir kituose, tai kiekvieną kartą užtrunka skirtingai. Sakyčiau, kad tikrai neįmanoma, kad procesas būtų greitesnis negu 3-4 mėnesiai. Bet jeigu jau ilgesnis negu bus antrų metų, tai irgi kažkas labai negerai yra. Tai, nu, sakyčiau, tame range kažkaip taip ir būna dažniausiai tos derybos, nebūtinai specifiškos šituo atveju. Tai dabar kiek truko, net nepamenu, bet mes ryšį su Pauliu Motiejūnu pakankamai senai palaikėm. Ir visaip kaip galėdavom, padėdavom komandą ir bendraudavom ir taip gavosi. Aš bandžiau atsekti pagal naujienas, kada mes su Donatu Urbanu parašėm pirmą kartą, kad artėja šitas sandoris, tai iki tol, kol jis tapo oficialus, pusantrų metų praėjo nuo mūsų žinutės. Jo, bet galėjo būti dar laiko iki mūsų žinutės. Tai jo, gal akivaizdžiai per ilgai, bet ne, tai kad kalbos buvo čia, kai prasideda tie gandai, tai ypatingai kas yra susijęs su krepšiniu, tai labai greitai sklando, jūs dirbate ypatingai gerą darbą visi. Tiek daug informacijos mes net, atrodo, net nežinom, kiek jūs žinot ir dažnu atveju teisingos, tai tas yra tikrai palieka gerą įspūdį, bet tai dar kartą parodo, kad visiems labai rūpi krepšinis, komanda ir faina dėl to. Tai stengiamės viską daryti, kas mūsų rankose, kad visą tą geriausia padaryti. Jau nemažai metų visose sporto šakose, ypatingai pagrindinėse, matau, kaip sėkmingi verslininkai ateina į sportą, įkuria klubą, perima klubo dalį. Kokia yra visa to priežastis, kaip galvoji, Tomai? Ar noras įprasminti save, ar matymas perspektyvos, ar galvojimas apie grįžtamą gražą kažkokią, kad galima iš klubo uždirbti? Kokia pagrindinė priežastis? Žinai, taip generalizuoti turbūt būtų sunku sakyti. Nežinau aš kiekvieno atveju, bet mūsų atveju tai mes, ką, iš esmės lietuviai tikrai yra krepšinio šalis ir mes tikrai mokam žaisti krepšinį ir
atrodo, pritaikius tam tikrus tiesiog organizacinius pakeitimus galima daug daugiau kažką pasiekti. Tai su Žalgiriu tikrai pamatėm, kad tos energijos yra daug didesnės, negu 1+1=2. Dėl to, kad sujungus mūsų patirtį su jų patirtim ir neliečiant sporto dalies, tikrai galima daug inovatyvių įvairiausių dalykų padaryti. Tai šiuo atveju pamatėm tą galimybę ir mūsų tikslas yra, kad sustatyti stiprų pamatą, fundamentą tą visai organizacijai, komandai, turiu menį kaip komandai, kaip Žalgirio grupiai. Ir yra pilna pavyzdžių, kur klubai su daug didesniais biudžetais neturi tokių rezultatų. Toks buvo pagrindinis mūsų turbūt matymas, kad sujungus jėgas galima daug ką nuveikti. Žalgirio žmonės tikrai gali kreiptis visą laiką į Tesoneto žmonės, tai yra sinergijos, daug kas kartu dirba. Ignas Višniauskas, kuris irgi yra dabar mūsų alumni iš Tesoneto, yra Žalgiryje, Žalgiris Ventures buvo įkurta. Daug įvairiausių pokyčių mes bandom padaryti organizacijų, įdiegėm OKR-su sistemą, kurią naudojam. Ir visus kitus dalykus iš mūsų, vienas iš akcininkų Jonas Karklys yra valdyboje. Tai tikrai kažkaip darom, tikrai, kad atrodo, kad tas Žalgiris, tai čia tikrai ne finansinė investicija, bet tikslas yra pasakyti tokią organizaciją, kuri iš savęs generuotų gerus finansinius rezultatus, gerą efektyvų darbą ir tada galėtų investuoti atgal į sportą ir siekti tų rezultatų, kurių mes visi norim ir siekim Lietuvoje ir kad tikrai džiaugtumės, kad pavyko. Žalgiris gali būti pelningas, tikiu, kad galim iš krepšinio uždirbti pinigus Europoje, Amerikoje tai veikia, Europoje mes neturim tokių labai pavyzdžių. Pernai sezonas Žalgiris buvo pelningas, nes labai daug buvo išpirktų bilietų, sausakimšas pastovė arenos ir pavyko kažkokį pliusą sugeneruoti, kiek pamenu, iš biudžeto pristatymų. Taip, tai tikrai gali būti pelningas ir tikrai galima ir matot, Žalgiris nėra tik tais krepšinio komanda. Tai yra visa organizacija. Žalgirio grupė yra ir arenos valdymas, ir baseinas, ir ledo rūmai, ir futbolas, ir krepšinis. Ir jeigu viską sudėdi vieną visumą, tikrai galim pasiekti gerų finansinių rezultatų, kuriuos gali toliau reinvestuoti į plėtrą. Tai ar samdyti ofise žmonės, ar didinti krepšinio biudžetą, kai tam bus organizacija pasiruošus. Tai tikrai galima uždirbti ir ta komanda, kuri dabar tą puikiai supranta ir gali ir tai įrodyti. Ir darome visas tas pastangas, kad tas ir įvyktų. Su rėmimais, su visais kitais. Bandom rėmėjų. Rėmėjai irgi nauji atsiranda, kuriems bandom parodyti, kad tai galima ne tik tai yra paprastas rėmimas, o finansinė graža. Tai ir su tarptautiniais tokiais brandais kaip eBay. Samsungų pradėjom dirbti, kur jau skaičiuojame ir CTR-us, ir CPA, ir visus kitus dalykus tam, kad parodyti, kiek yra tame vertės. Tai ir dirbsime kiekvieną dieną sunkiai, kad tą padarytų. Tomai, gal gali patvirtinti ar paneigti, dėl kiek tas netas turi Žalgirio akcijų iš tiesų? Čia tokia kaip ir paslaptis buvo, pradžiai kalbėta 25%, dabar pastaroju pusmečiu girdėjau, kad 45, gal gali nušviesti, kokia yra realybė. Tiesa netas šiuo metu Žalgirio grupės turi 45% akcijų. O kita dalis, jau kaip suprantu, yra Paulius Jankūno rankose. Krepšinio dalies taip. Okay. O Žalgirio grupės ne. O kas turi Žalgirio grupės? Kaip ir sakiau, daug susideda iš visų dalykų, kas yra nesusijęs su krepšiniu, tai yra Pauliaus Motiejūno, o kas yra susijęs su krepšiniu, tai yra Paulius Jankūno. Okay. Ir organizacija užtrunka ilgai, ten tai teisininkai ir finansininkai ties to klausimų dirba. O Tesoneto pagalba Žalgiriui, ar yra finansinė pagalba, ar jūs padedat technologiniais sprendimais, ar jūs padedat patarimais kažkokiais, kaip paskirstytum tos? Tai iš visų pusių, kiek galim, tai mes... Taip, Tesonetas tai yra NordVPN, tai yra Žalgirio rėmėjas. Taip pat Tesonetas turi irgi pats perka paketą iš Žalgirio, bet tuo pačiu mes padedam labiausiai tai darbų kartu. Ir tie, kiek komandos kartu dirba, tai yra, tikrai man palieka labai gerą įspūdį, aš dėl to labai esu laimingas ir tas pats partnerysčių suradimų. Kažkus partnerius, kur mes pažįstam, technologinės kompanijas didžiausias, dar kažką, tai visi kartu bandom bendrom pastangom pasiekti tą, kad veiktų tas modelis. Tai sakyčiau, iš visų visais būdais bandom padėti. Kur tu mums tai dar didžiausia vieta tobulėjimui, Žalgirio įėjimui į priekį? Ką norėtum veikti per artimiausius, sakykime, keletą metų su Tesoneto Žalgiriui? Tai mums turbūt reikia irgi išmokti dar geriau ir efektyviau dirbti. Tikrai visi žmonės ir užsivedę sunkiai dirba, kartais ten persidirba.
pervarksta ir visa Žalgirio organizacija yra ypatingai atsidavus. Tai turime labiau dar stipriau investuoti į technologinius sprendimus, į duomenų analitiką. Dabar jau prie mūsų prisijungia ir Head of Data, kiek žinau, tai kuris bandys apjungti visą informaciją į vieną vietą, kad galėtume pasiūlyti dar geresnę patirtį fanams, kai jie atvyksta jie į varžybas. Na ir pastoviai aukti, sakyčiau, kad tas augimas turi nesustoti ir tai yra didžiausias iššūkis. Tai daug yra vietų ir na, turbūt matėte jau iš pat pradžių susilaukiam tokio galbūt kritikos, bet pakeitėm atnaujinom ir visą brandbooką, logotipus. Savaitę kritikos buvo ir po to visiems patiko. Nu, tai... Bet čia natūralu tikriausiai, pačioj pradžioj yra biškia atmetimo reakcija, nes tas logo buvo kiek 70 metų, 60 metų tam Žalgirio logotipui, tai natūralu, kad yra prisirišimas, sentimentai, bet praėjus savaitę visi sako, okei, okay, čia tinka ir gražu yra. Sunku man vertinti, bet tai nebuvo taip, kad čia mes nusprendėm gražu, ne, tai buvo labai profesionaliai darytas tyrimas rinkos, kas mes esam su mūsų vertybėm, kad Žalgiris yra kontenderiai, kurie visą laiką nori augti ir mokytis. Ir tai buvo daryta tikrai profesionalios komandos, outsourcintos, kurie darė ne vieną kartą tokio brandbooko pakeitimus. Ir viskas paremta buvo įvairiais tyrimais, o ne šiaip iš oro, kad nupiešėm ir mums gražu. Ir tiesiog, na, turbūt natūralu, kad prie naujo daikto reikia visiems priprasti. Bet tada online shopą visą atnaujinom, tas visas mėršas ir linijos naujos ir žinau, kad dar daug yra pasiruošę naujienų, tai dirbamo ties tuo, kad gerint tą patirtį. Kodėl nėra tas Aneto logotipo ant Žalgirio marškinėlių? Nagrinėjau Eurolygos LKL marškinėlius, nėra niekur tas Aneto. Kodėl nesideda reklamos? Tai o kam dėtis? Tai nereikia. Tai Žalgirio vardas yra istorinis vardas, kuris buvo jau 80 metų ir tikrai nesvarstom čia kažko keist. Tai tikrai tas klausimas nėra šiuo metu ant stalo ir na, tikimės, kad ir ateity net niekada nekils tokių minčių. Žinai, dar panalizavau kitų Eurolygos klubų marškinėlius. Yra komandų, kurios neturi pavadinimo savo ant marškinėlių. Turi pagrindinio remėjo pavadinimą. Žalgiris nesvarsta tokio keliu eiti, nes finansinė nauda būtų, bet tas identiteto praradimas kažkiek gal būtų. Na, tikrai nesvarstė. Kiek žinau ir mano žiniomis tikrai nesvarstys, nes na, Žalgirio tikrai vardo neplanuojama atsisakyti. Tai čia visos Lietuvos vardas, tai komandos, tai tikrai tokio klausimo nebuvo. Tomai, kaip paminėjai, atėjimai į Žalgirį, atėjai dėl esančių žmonių ir išriškinai Paulius Motiejūną asmenybę. Jūsų pažintis labai sena, jūs ilgai pažįstami žmonės? Ne, nėra labai gal sena, gal keliari metai, bet kažkaip mes tikrai labai artimai susibondinom ir šeimom, ir su vaikais. Tai nepasakyčiau, kad sena, bet kažkaip labai greit suradom ryšį. Labai žaviuosi jo atsidavimu darbui, kaip jisai greit mokosi, tobulėja, atviras įvairiems pasiūlymams, neusilokinimams, kaip galima matstyti vizionieriškai ir sunkiai dirbti. Ir visa ta organizacija nu, taip pat kultūriškai yra pastatyta. Tai ir finansų direktorius, ir teisininkas, visi ten tikrai yra labai atsidavę ir myli tą komandą ir dirba iš viso širdies, kad viskas pavyktų. Paulius ne kartą yra viešai pasakęs, kad turi daug ko pasimokyti iš tavęs, iš Tomo. Ar Tomas turi ko pasimokyti iš Paulius? Labai daug. Kokias savybės tavo, jo žavi, sakykim, tave? Labai daug ir iš esmės ir iš turbūt, kas man buvo sunkiausia, tai kad kartais kai pergalės, tai na, pasidžiūgi ir judi į priekį, bet kartais kai pralaimi ir sunkus epizodas, atrodo labai galima nugrimsti į liūdesį. Tai kažkaip tas sportas ir Paulius Motiejūnas išmokė, kaip tikrai galima greitai susijimti, susitvarkyti, daryti sprendimų sunkiu metu. Ir tikrai buvo linksmųjų kalnelių roller coaster experience čia per paskutinius metus kelis nuo trenerių, nuo viso kito, bet kaip va, tvirtai laikosi ir kaip mokama tas greitai, va, turbūt tas pergalės pasidžiaugtų pralaimėjimus irgi. Pamiršti turbūt, tai va, tikrai to labai išmokom iš ne tik iš jo, bet iš viso turbūt sporto pasaulio, nes ta psichologija labai labai daug reiškia. Sporte atmintis turi būti trumpa, vienerių rungtynių maždaug, kaip patys treneriai žaidėjai taip sako. Tai va, tai tikrai to, kad turbūt kartais reikėtų pasimokyti jauniems žmonėms, man pačiam asmeniškai irgi, aš atrodo kartais taip, va, liūdžiu, bet taip yra.
O Tomai, sakykime, atėjai 22 su Tesonetu balandį kažkur, praeina metai ir kitas klubo bendrasavininkas galvoja eiti į Eurolygą CEO poziciją. Kaip tu priėmė šitą žinę? Taip tikriausiai nebuvo planuota, kai tik atėjai į Žalgirį ir matėt tuo metu gal bendrą viziją kažkokią, bet dabar Paulius iškeliavęs. Jo, bet aišku, kad aš šiek tiek anksčiau tą informaciją jau pradėjau gauti ir aš tikrai buvau vienas iš pagrindinių palaikytojų. Aš labai norėjau, kad Paulius anaitų, koktų karjeros laiptais tikrai galėtų ateiti ir ne dėl to, kad pačiam čia Pauliu gerai, bet Euro lygiai gerai ir krepšiniui gerai, nes jis tikrai žinau, koks jis būna užsispyręs, atsidavęs, kaip jis gali dirbti sunkiai dieną naktį, tai jis dabar Vitorijoje, tada jau dabar iš Indianos grįžta, žinau, atgal skrenda, tai varo, jisai 24-7 ir tikrai mokymosi, tas augimo potencialas yra didžiulis ir pačiai lygi nuo to tai geriau yra ir Paulius labai daug ką išmoks. Tai, o kaip sakoma, čia yra geras pavyzdys, kaip organizacija pati išėjus na, vadovui toliau organizuotai gerai dirba ir varo. Tai yra geriausias pavyzdys, kad tai yra tikrai labai tvarus ir geras verslas. Jeigu nenušoka nuo bėgio be pagrindinio vedeliotojo, reiškia, kaip ir viskas tvarkoje buvo. Tai va būtent, tai reiškia, kad jeigu viskas nupriklausytų nuo vieno žmogaus, tai organizacija tikrai nebūtų stipri. Kiek palaiko ryšį su Pauliumi, kai jo nėra Žalgirė dabar? Daug, mes draugai esam, mes čiatinam, susirašom. Žinau, kad Paulius laukia ir asmeninių pokyčių, ten bet nenoriu dabar... Spaudarašė, apie tai jau rašė, ne, tai va, tai gerai, tai kad nebūsiu čia išdaviau po to jį. Tai tikrai labai kažkaip faini ir kai susitinkam, o čia buvo, atrodo, mažiausias laikas, mes susitinkam, pasimatom, čia dabar praeit prieš porą savaičių buvo trumpam Lietuvoje dienai, tai gal 11 valandą dar susitikom į Eurouostą, jį nuvežiau vakaro ir kartu pabuvom, pašneikė mašiną, tai fainiai tikrai, tai palaikom, tad iš tikrai šiltai ir artimai. Paulius žodis ranka juntama dar kiek Žalgiryje? Ne, Paulius tikrai visiškai yra atsitraukęs pilnai nuo sportinių, kažkokių taip nuomonių ar pamąstymų ar nurodymų. Paulius Jankūnas, aišku, gavo nuo visų krikšto ugnim, bet tikrai auga ir tvarkosi ir na, jau žalgirietis ir žalias kraujas ir pas jį bėga tikrai. Tai kol kas, na, tai visa irgi komanda, tai komanda susideda ir iš skauto, ir iš visų kitų žmonių ir Paulius Jankūnas visus sportinius jisai sprendimus priima. Mačiau Arvidą Sabonį arenui, buvo išsukęs į Rūbinę, kažką pasakė Laurinai Biručiai, linksmą buvo pasiekę, MVP turnyro. Sabas dar matomas Žalgiryje, tenka tau su juo susidurti, pabendrauti? Tai buvom dabar va susitikę, jis ateina tikrai palaiko, jis yra na, tai garbės prezidentas, ambasadorius, Sabonis yra legenda, tai jeigu Sabonis kažką sakytų, visi klausom ir viskas, tai bet jis tikrai yra didžiausias fanas, jam labai rūpi, o kiek bendrauja su kuo, tai tikrai negaliu pasakyti, bet va, krepšininkam ranką paspaudžia, palaiko, jauniem žaidėjam, manau, tai jis duoda labai didelį būstą ir motivacijos, dėl to faina. Kiek pats Tomai prisidedi prie sportinių klausimų ir visiškai nuo to atsiribojęs, vis dėlto čia yra sporto klubas? Esi vienas iš bendra savininkų, koks ryšys su sportinė pusė. Tai sporto reikalai visi yra sportininkų klausimas ir sporto vadybos, aš tame patirties neturiu, todėl esu visiškai atsiribojęs. Paulius Jankūnas su komanda priima visus sprendimus ir tiek, o mes ką palaikom tiek. Tai kaip Paulius Jankūnas, jeigu kažką paklausė, tai jisai sako, kaip nuspręsi taip, mes palaikysim ir savo nuomonės nekišim. Kaip sekasi Pauliui aukti nuoje pozicijoje? Ilgametis krepšininkas, išsivilko kostiumą, dažniausiai ta tranzicija nebūna tokia lengva, reikia daug ką pakeisti iš įpročių gyvenimo, nebegali mėgoti, pietų miego turi prie kompo sėdėti. Kaip tu matai Paulių augantį per šį laiką? Tai nu, turbūt dėlį, aš turbūt jo nematau kiekvieną dieną ir tikrai man sunku vertinti, bet, na, kaip jau sakiau, gavo tikrai krikštą tokį ugnim, bet nu, mes tokie esam, Žalgiris laiką buvo augimo komandami, krepšininkai visi irgi ateina aukti, tai mes ir turim, ir Paulius Jankūnas turi aukti ir turim duoti šansą. Iš esmės, jeigu darai klaidas, nėra tai blogai. Blogiausia yra neveiklumas, tai kai tu nieko nedarai. Tai kad darosi ryštą, sprendžia vienokį ar kitokį klausimą dėl trenerio ar dėl žaidėjų, tai viskas ir jo Max palaikymas.
nu, iš mūsų ir viskas. Ir tikrai tikimės, kad, na, ir žinom, kad jisai užaugs. Ir bus vienas iš geriausių GM'ų visą Europos, be abejo. Paminėjai du kartus ugnį, kurią teko patirti Paulį Jankūnui, tai negaliu paklausyti, tas visas šaršalas kilęs apie Kazio galimą atleidimą ir vėliau įvykęs atleidimas po 3 savaičių, ko Žalgiris, kaip manai, galėtų pasimokyti, turėtų pasimokyti šitos situacijos? Tai, man atrodo, komandos tikrai reflektavo, ką galima buvo geriau daryti. Daug buvo žmonių, kurie naujai prisijungė. Ir detalės dabar tikrai nemanau, kad čia verta lysti, jau senos tos naujienos, bet na, tikrai kitą kartą reikia mums kažkaip pergalvot, galbūt ramiau pasižiūrėti ir pasidarėm išvadas. Tai turbūt tiek tos istorijos ir te buvo ten. Ryški asmenybė atvyko į Kauną, Andrėja Trinkierė, jau kai ką nustebino, kai kas jau buvo gal pratęs iš jo ankstesnių vadovavimų, kad jis lengvai laviruoja žodžių, yra labai intelektualus žmogus, turėjo daug pabendravimų su juo, susipažinimo, pokalbių kažkokį. Tai vat, po KMT aš antrą kartą su juo susimatęs, vieną kartą po kažkurių Eurolygos varžybų, pasakiau labas, kai Paulius Jankūnas mane supažino tiesiog koridoriui praeinant ir antrą kartą dabar po finalo irgi buvau nuėję, kadangi buvo faina šventė Rūbinėje, tai trumpam nuėjom, visi pabuvom ir viskas. Tai įspūdis man jis geras, protingas atrodo žmogus, su charizma, tikrai panašu, kad supranta krepšinį, bet vertinu taip pat kaip kiekvienas ir galius. Na, džiaugiamas, kad atvyko ir patikėjo visą organizaciją. Žiūrėsim, kas čia toliau bus. Atrodo, kad žmogus, kurį jauti esantį kambarį, tokią charizmą, tokią aurą, jisai spinduliuoja. Nu, jūs daugiau buvo turbūt jau per spaudos konferenciją susur negu aš, tai... Bet tikrai atrodo labai čia, pozityvus žmogus, fainas, protingas. Dėl to tai smagu visiems. Svarbu, kad žaidėjams būtų gerai, kad jie auktų. Labai svarbu, kad viskas mes turim būti tokia komando kontenderį, mes vadiname save, kur atrodo, kad turim šansą aukti, norim įrodyti, turim sunkių darbų. Žalgiris viską pasiekė. Eidamas dar tavęs laiką ekstra mylė. Reikia gyvenime, mes sakom darbe ir tiesiog net ir visiems, kad iš tikrųjų from good to great, nežinau, gero iki tobulo ir labai gero yra 10%. Tai jeigu esi pardavėjas, pavyzdžiui, ne, tai... tu jeigu parduodi už milijoną ir visi kiti parduodi už milijoną, tai tu geras esi pardavėjas. Jeigu parduodi už milijoną 100 000, tai esi greit pardavėjas. Tas pas, man atrodo, visur yra. Tai ir visose įmonėse, visi darbuose, tie, kas eina vieną tą ekstra mylę toliau, visą laiką atsiekia geresnių rezultatų pasiekia. Va, kalbant apie tą vieną ekstra mylę, eiti from good to great, įmanoma šiuolaikinį Eurolygoj, Lietuvos klubui siekti titulą, iškovoti Eurolygos titulą, kaip galvoji? Tai nu, viskas turbūt įmanoma gyvenime, bet čia nėra vienos varžybos. Eurolyga yra, nežinau, ilgas turnyras, bet čia jau nesiimo švertinti, kaip čia ką padaryti ar tos strategijos, aš neturiu žalio supratimo. Aš mašiau apie tą klausimą šiandien ryte ir įsivaizdavau du kelius link titulo Eurolygos Žalgiriui. Pirmas, reikia biudžetą plėsti iki minimum 25 milijonų mano suvokimų, nes per pastarąjį 20 metų nebuvo žemesnio biudžeto klubo laiminčio Eurolygą. Taip. Kitas kelias, ko gero, kad labai gerai suklikintų dalykai, kaip suklikino prieš 20 metų, kai Žalgiris laimėjo Eurolygą, nes tai buvo 4 metų vizija. Lietuvių brandolys augo per 4 metus, pasijungė puikus legionieriai, viskas labai gražiai suklikino ir jie nustebino visus, nors irgi turėjo nedidelį biudžetą lyginant su kitais. Tai ties antroji variantų gal sunku su tavim kalbėti, nes atsiribuoji nuo sportinės pusės, bet tas pirmoji galim su tam pasvarstyti, ar įmanoma Lietuvoje turėti klubui 25, sakykime, milijonų eurų biudžetą ir ko reikėtų, kaip jį surinkti? Įmanoma, tikrai įmanoma. Matot, visi, šiaip jeigu žiūri į sporto klubus, galvoja, kad na, nėra pelningi, bet iš esmės, jeigu tu pažiūri bet kokius non-profit organizacijas ar non-government organizacijas ar šiaip na, muziejus ar dar kažkas, jie visi turi iš savęs geriausiai ir tvariausiai turi vis tiek savo verslo modelį. Tai ar tai universitetai, kurie surenka endowment fondus ir investuoja ir yra vieni iš geriausių investuotojų pasaulyje, ar tai muziejai kažkokie. Taip pat mes manom ir apie visą Žalgirio grupę, kad jeigu mes sustatysim verslą, kuris iš savęs gali būti pelningas ir bus pelningas, mes visus tuos pinigus galėsim reinvestuoti į sportinius rezultatus, didinti biudžetą, ar tada jau sporto vadybos klausimas, kaip gerai jį alokuoti. Tai...
tikrai iki tokių biudžetų, kuriuos tu minėjai, yra labai toli, bet žingsnis po žingsnio, augant ekonomikai Lietuvos, gerėjant patirtims, įvedant kažkokius IT technologinius sprendimus, galbūt papildomai parduodant kažkokius IT sprendimus, pritraukiant tarptautinius didžiulius partnerius, išgerinant tą vartotojo patirtį, visą tą merchandisingą dar išbūstant ar Žalgirį, nežinau, padarius kokį nors ale Drive to Survive lygio Netflix'o filmą, tikrai įmanoma tą padaryti. Ir Žalgiris galėtų turėti tokį filmą. Istorijų daug Žalgirėje buvo, kurios vertos ekranizacijos, sakykime. Tai tikrai taip. Ir, bet reikia tam iki to viską ruoštis, dirbti labai sunkiai. Neišeis taip turbūt padaryti. Čia nėra, kad gali paskambinti Netflix'ą Hello, can you make me a movie? Na, gal tu turi iš jų, gal tu gali kažkam paskambinti. Tai turim ir galime paskambinti, bet jiems vis tiek kažką paaiškinti reikės, taip. Ką tu nori daryti. Tai ir kiekvieną dieną nesėdėm ir negalvom, bet vis, yra žmonės, kurie turi tą planą ir jį bando vykdyti, tai tikrai to neįmanoma pasiekti per 2 metus, bet jeigu per ilgesnį laikotarpį viskas įmanoma, bet ir žvaigždės turi dar tinkamai sukristi, tai palankiai. Faktas. Tai link to ir sieksim ir tas tada ta organizacija iš savęs bus self-sustainable ir toliau važiuos. Ir bus Paulius Motijūno nebėra, tada Tomo Okmano nebėra galbūt, bet vis tiek organizacija toliau tęsis ir Žalgiris visos Lietuvos komanda toliau, kaip buvo, taip ir liks. Tai toks yra tikslas ir bandom ties tuo dirbti ir ties tuo dirba visas Tesonetas su savo pagalba. Kinanas Evansas tapo Eurolygos žvaigždė Žalgiryje. Visi kalba, kad jo etapas Žalgirį greičiausiai baigsis vasarą, bet Tūlas Žalgirio sirgalius nesupranta vieną dalyką. Tarkim, jeigu Tesonetas yra Žalgirio bendrasavininkas, Tesonetas yra vienaragis, vertė yra labai didelė, kodėl jis negali pafinansuoti Evanso likimo Žalgiryje ir šiek tiek išeiti iš biudžeto rėmų. Ar gali paaiškinti, kodėl tai, sakykime, nėra įmanoma? Tai, ar kodėl jūs to nedarot bent jau? Tai turbūt, kad daug, aš tikrai nežinau dabar, koks ten yra statusas, ar yra kalbama su juo ar ne, tai čia turbūt Pauliaus Jankūno reiktų klausti, bet tai tikrai man labai sunku kažką dabar atsakyti ar vertinti. Organizacija yra pajėgi pati iš savęs kažkiek tikrai, man atrodo, daugiau alokuoti biudžeto vienam ar kitam žaidėjui, bet tai, nu, tai visa komanda susideda iš daugybės žmonių ir turime protingai viską išbalansuoti. Tai metai tikrai pernai ir šiemet nebuvo blogi, čia nėra kas liepti dėl to, kad tikrai lankomumas yra didžiulis, sudomėjimas didžiulis, bilietų parduodam daug. Tai jeigu čia klausimas bus kažkoks toks tik tais finansinis, aišku, ten nu, irgi negalima išeiti iš tam tikrų rėmų, nes po to vėl nesinori kažkokias skolas niekam lysti. Bet man atrodo, kad klausimas yra Pauliui Jankūnui ir jis yra kompleksinis. Tai yra finansai, tai yra tavo rolė komandoje, tai yra ką tu nori pasiekti, kur gyvent, gal irgi. Tai aš tų dalykų nežinau. Reikia čia jau jų klausti. Kaip pasitikai Tomai naujieną apie nacionalinį stadioną, kas įvyko ten ir, sakykime, apie galimą lošimų draudimų, reklamų draudimą? Kiek tai galėtų būti skausminga Žalgiriui, jeigu tai virstų kūnų? Na tai jeigu taip nuspręs tos išrinkties atstovai, tai mes turėsime adaptuotis ir prisitaikyti, kaip ir visi. Tai toks jau yra įstatymas ir kažkaip ruošimės. Nežinau, turbūt komanda turi kažkokį planą, galvoja apie tai ir adaptuosimės prie tokių situacijų, kokios bus. Tai čia turbūt nėra ką daugiau ir komentuoti, reikia žiūrėti, kas bus ir spėsti tada. Manai, kad draudimai įsprendžia problemą, ar problema yra gilesnė, reikėtų žvelgti į reguliavimą, kontrolę kažkokią. Ar turi apskritai kažkokią konkrečią nuomonę šito klausimu? Aš tos rinkos nelabai suprantu ir tiesą pasakius nelabai ir noriu turbūt suprasti. Tai man labai sunku kažką yra vertinti. Čia yra dabar, manau, kad bus labai daug
debatų tuo klausimu, iš vienų ir iš kitų pusės. Rinkimai ar tie, Tomai, nepamirš debatų, tikrai bus šito klausimu. Tai gerai, kad rinkimai ir tie. Ok, ir keli dar keturi klausimai visai visiškai pabaigai. Nacionalinio stadiono klausimas toks kuluaruose, sklando gandas, kad Tomui Jokmanui buvo, Tesonetui buvo siūloma perimti vystymą, statybas. Ar gali gal patvirtinti, paneigti, ar yra dalis tiesos? Tai galiu tikrai paneigti, kad Tomui Jokmanui ir Tesonetui tikrai nebuvo. Nes mes su statybom nelabai ką suprantam ir čia ne mūsų sfera, bet verta paminėti, taip jeigu tik atsiu čia nebūtų jokių klausimų, tai yra dar prieš mums ateinant, Žalgirio grupė ir Kauno arena yra šalis tos sutarties berods ir yra 1% akcininkas to projekto dėl to, kad ten dėl operavimo, dėl kažko buvo daryta, aš nežinau. Ir natūralu, kad jiem įvykimo atsitikus buvo kalbama su Žalgirio grupe, ar galėtų jie paimti šitą projektą ir vystyti toliau. Tai kaip žinau, komandos pasidarė namų darbus ir suprato, kad finansiškai ir patirties prasme nėra pajėgi Žalgirio grupė paimti tokio didžiulio projekto ir tikrai neįsupranta, kaip statyti tokį daiktą ir atsisakė. Tai dabar džiaugiamės, kad ir man atrodo šiaip kaip vilniečiui, kaip man kaip žmogui iš Fabioniškių, pro kuris važiuodavo pro tos griuvėsius nuo 87 metų, į Akropolį eidavo ar dar kažkur norisi, kad ten būtų sutvarkyta vienokio ar kitokio būdu. Jeigu jau yra taip nubėgti iki finišo tiesiosios, tai džiaugiamės, kad atėjo džiaugiuosi aš asmeniškai, kad atėjo profesionalus vystytojas, kuris turi tame daug patirties, o ar ten ar kitur, turi būti, tai man atrodo, kad toks kompleksas visiems yra į naudą miestiečiams. Tiesiog tai tikrai ne mūsų verslas ir mes, kodėl mes ten turėtume būti kažkaip įsipynę. Bet Žalgirio grupė pati nėra pajėgi tokių dalykų vystyti ir neturi tame patirties. Jeigu aš neklystu, 40 metų buvo sukaktis, kai ta kapsulė buvo. 87 ar 89 nepamenu. Tai, ja. Ar galim išvystyti Tesonet perimant kitų krepšinio klubų akcijas, įkuriant kitą krepšinio klubą, tampant bendras savininkais kažkokio kito krepšinio klubo, ar jūs apsiribojate jau ties Žalgiriu? Ne, tai tikrai mes tokių planų neturim, dabar mes čia turim labai daug darbų čia. Žalgiris kaip organizacija gali plėstis už Lietuvos sienų, tai tikrai tikiu, kad taip. Ir galbūt norėčiau, kad vieną dieną tas įvyktų, bet iki tol mums dar reikia labai daug namų darbų pasidaryti. Ir patobulėti visame kame, bet kol kas tokių planų neturim. Paskutiniai du klausimai, kurie aktualiausi verslo fanams. Esat užsiminęs, kad Nord Security galėtų žengti akcijų biržą, kurioje stadijoje šiuo metu yra šitie planai, ar dar apie tai galvojate? Tai nėra tokio, čia nėra galutinis tikslas žengti akcijų biržą ir kažką padaryti, nežinau, čia kaip capture the flag. Tai ne toks tikslas. Tai mes turim daug ambicijų ir jeigu reikės jas pasiekti vienokio ar kitokio žingsnio, tai tą ir darysim. Turim viskam būti pasiruošę, o tai ar IPO, ar ten didžiulis fundraiser, ar dar kažkas, aš tikrai mes neturim dabar jokių tokių planų. Fokusuojamės į darbą, nuleidę galvas. Rinkos tikrai nėra lengviausios, bet kaip ir Žalgiris, taip ir Tesonetas, mes visi iš Lietuvos sunkių darbų bandom pasiekti savo tikslų ir užkariauti pasaulį. Kaip aš norėčiau suprasti, ką tu kalbi apie IPO ir kitus dalykus, aš visiškai neturiu supratimą apie tai, bet turiu verslininkų bičiulių, kurie sakė, davai paklausok mano šitų dalykų, tai perduodu klausimą. Tai jo. Ir paskutinis, visiškai apie vienaragį. Du vienaragiai, ne, šiuo metu yra Lietuvoj. Tai Lietuvoj tai yra iš Lietuvos. Iš Lietuvos kylus. Tai yra Vinted. Ir Tesonet. Ir Nord Security. Nord Security. Taip. Kaip manai, kas arčiausiai būti trečiuoju? Ir kada bus? Čia irgi labai sunku spėlioti. Matot, tas įvertinimas vienaragio, ne vienaragio, tai yra kažkokios lenktynės dėl lenktynių. Tai man atrodo, kad pavyzdžiui, jeigu pažiūrė Estiją, tai jie tikrai turi daugiau tų vienaragių, ten priklausomai kaip skaičiuosi, bet iš esmės galima sakyti, kad mes turim trečią, kurie kaimynai Baltic Classified Groups, čia jūsų kaimynai, man atrodo, yra. Jo. Tai jie irgi yra listinguoti ir šiardo milijardo įvertinimo, bet tikslas tai nėra kažkoks, kad būtų vėl vienaragis. Lietuvos verslai ypatingai yra unikalūs tuo, kad jie yra pelningi.
technologijų startuolių verslai. Tai jeigu pasižiūrėsi į KiloHealth arba į Omnisend, arba į Hostingerį, arba į, nežinau, joks esu, tai yra pelningi verslai, kuriems nereikia išorės investicijų. Bet aš jeigu gerai pamenu, apie KiloHealth buvo kalbėta, kad jie pretenduoja tapti vienaragiu, ne, čia keletą metų atgal. Tai jeigu kažkas pirks akcijų už milijardą vertinimą ir jie ir taps vienaragiu, tai čia, bet ar jiems reikia tas akcijas parduoti? Jie turi daug pelno, jie gerai viską tvarkosi, patys suprantat, galbūt jiems nereikia tų naujų partnerių. Tai čia, man atrodo, reikia daug daugiau atskirti, kad ne į vienragių lenktynės mums reikia veltis, o į kad kuo daugiau technologinių startuolių vis atsirastų, inovacijos kurtus, ypatingai su dirbtiniu intelektu, kas dabar labai stipriai juda į priekį. Ir tai galima labai daug ką kurti. Ir jeigu grįžtume prie sportos po Žalgirio grupėje, turi Žalgiris Ventures, kurie kažkokius inovatyvius sprendimus bando kažką daryti. Tai galbūt va, pavyks kada nors į Žalgiris Ventures padaryti vieną ragį. Paminėjai dirbtinį intelektą ir man dabar tik tai toptelį sportę, matysime jau greitai jį, įsivaizduoji kažkokią naudą dirbtinio intelekto, kalbant apie sporto klubus? Šiaip geras klausimas, turbūt reiktų labiau daug klausti sportos duomenų žmonių ir apžvalgininkų. Bet, na, iš esmės, dirbtinis intelektas arba tie language modeliai, tai jiems, jeigu tu paduodi geros kokybiškos informacijos, deitos, tai jie gali išskaičiuoti įvairiausius tau pasiūlymus ar procentus, kaip vienaip ir kitai bus. Tai man atrodo, kad ateityje, ypatingai dar to dirbtinio intelekto adoptionas, tai prisitrauk, adaptacija dar nėra tokia greita, bet manau, kad sportas tikrai tą padarys. Čia keliari metai, ko gero, nebe tiek ir daug? Sunku turbūt žiūrėti, bet matysim tą turbūt labiausiai pradedant, jeigu krepšinį, tai nuo NBA komandų, Europoje, nuo futbolo. Bet mūsų komandos, aš kaip suprantu, aktyviai dėl to žiūri, stebi, domisi, kuo galėtume kaip panaudoti. Labai smagu, Tomai, tai buvo pamatyti. Išgirsti, ačiū, kad užsukai. Tikiuosi, kad kitą kartą užsuksi, turėsime ir Lyną šalia. Nebus lengvas su Lynu. Bet bus įdomu, kaip ir visada. Tai ką, ačiū, taip, Tomai, kad buvai čia. Labai. Pasimatysime. Arenose tikriausiai Žalgirio Arenoje. Ačiū, kad žiūrėjot, buvo laida Pick and Roll'as. Susitiksim dabar už savaitės, kai sugrįš Lynas. Viso gero.